palei golfo laukelį. Smagus takelis. Labas rytas. Bet jo, iš dronų matėsi, kad debesiukas ateina. Ir vindi tą patį rodo, kad truputį pakrapnos šiandien iki pietų galo. Tai matysim, kaip čia bus. Jo, nu, jisai man už nugaros tas debesis. O aš šiandien pro kalniukus šiandien. Tai gal mažiau gausi lietaus. Lemo gražus laukas golfo. Šiaip jo, Zelandijai tai daug golfo aikštynų. Ir nesvarbu, didelis miestas, ar mažas miestas, ar net kaimelis. Vos ne kiekvienas turi. Mums kažkaip golfas asocijuojasi su tokia prabanga kažkaip. Bet Zelandijai čia toks visiškai atrodo tipinis žaidimas, nes tiek sostinė turi golfo aikštynus, tiek kažkoks mažas kaimelis su, nežinau, 1000 gyventojų irgi turi golfo aikštyną. Tai pakankamai norma. Smagu būtų pažaisti. Biškį palijo, kol montavau vlogą ir va vėl saulutė. Labai gerai. Dar kol montavau, moteriškė atėjo, sako, kur keliauji, kaip kas. Tai žodžiu, daug klausinėjo, sako, aš pati užsiemu Warm Showers. Tai tokia programėlė, kur vieni keliautai priema kitus keliautojus pas savo į namus. Sako, jeigu reikėtų, galėčiau, žinai, su netoli gyvenu priimti, jeigu reikia kažko. Ne, sako, viskas gerai. Turiu palapinę mėgmaišį, jokių problemų. Pasišnekėjom su moteriškė. Neftomatė, kad kraunosi viską, powerbankai, laptopai. Tu supratau, kad ilgesnį laiką keliauju. Na ir ką, šiandien graži diena, graži proga. Šiandien daug progų iš tiesų visai. Liepos 6, Mindauginės ir tuo pačiu dainų šventė. Kiek žinau, šiandien paskutinė dainų šventės jau diena, ceremonija. Tai fainai, ir tuo pačiu mano šiandien 120 kelionės diena. Tai reiškia, aš jau lygiai 4 mėnesiai keliauju dviratuku po Naują Zelandiją. Na ir jeigu dar labai lygiai atsuktume laiką 5 metus atgal, 2019 metų Liepos 6 dieną, realiai beveik vidurnaktį. Aš su dviračiu pasiekiau Norvegiją Nordkapą, šiauriausią Europos tašką. Tai daug datų kažkaip sukrito į šiandieną. Tai fainai. Nu jo, arba po 5 metų aš kažkur po Zelandiją blaškausi ir tyrinėju. Taip pat žinau, kad šiandien visam pasaulyje lietuviai gėdoja mūsų himną. Aš reikia taip pat, šiaip net nežinau, 9 valandą, tai kadangi pas mane jau Liepo 6, tai aš jau savo leisdamasis nuo kalno sugėdojau. Bet aš atsimu dar mokyklos laikais yra mūsų taisysi muzikos pamokoje, kai gėdodavom Lietuvos himną. Ir tą patį šiaip iš tiesų pastebėjau daug kur teko, nu, kur yra tekę dainuoti
viešumoje Lietuvos himną, kad vienoje vietoje daug kas daro klaidą. Ten, kur yra eilutė, tegul saulė Lietuvoj, ir daug kas dainuoja, gėda, tegul saulė Lietuvos. Tai atsimenu, dar labai gerai įstrigo mokyklos laikais, kad mokta, kai sakė, Lietuva negali turėti saulės, todėl yra saulė Lietuvoj. O paskui kitas stulpelis, kur meilė Lietuvos, tai ten jau visi gerai su gėda, bet atsimenu, ar per rungtynės, kur nors, nu nesvarbu, kur gėdam Lietuvos himną, tai ta klaida dažnai girdžiu aplinkui, kad tegul saulė Lietuvos, nors turi būti tegul saulė Lietuvoj. Tai kažkaip aš visą laiką, kai gėdų himną, atsimenu tos mamoktos va žodžius ir kai tik toje vietoje paklausau, kaip visi aplinkui gėda ir labai daug kas daro klaidą, kad dainuoja Lietuvos, nors turi būti Lietuvoj. Tai va, tai tik tokia va, toks atsiminimas iš mokyklos laikų. Liepo 6 ir ką, jau įsibėgėjo antras žiemos mėnesis čia Zelandijoj. Į sniegą nepanašu, į šalnas nepanašu. Nors prie Hobitono, va, ne šią naktį, bet užpraitą, miego su vienu laipsniu, tai netoli nulis buvo. Tai jo, kai salos vidurys, tai truputį ta temperatūra pakrenta. Bet pakrantėse tai šilta, šilta. Biškį užkandau, iššokau į kitą kelią. Pagal ženklus matau, kad pukė kokia. PM4, tai šiandien sunkiai, nes biškį sukilimo į kito. 3 valandas, iki ten rašo. Šitą va pravažiavau jau. Kiek čia gavosi? Apie 50 kilų. Nu jau, PM gerų kilų. Ir dabar pukė kokia čia nais. Tokia atkarpėlė ir jau nuo jos, tai jau Oklandas prie pat. Tada po truputį nusukinėsim į šoną, čia viena irgi tokia lankytina vieta, paplūdimys. Senai iš tiesų buvau prie vandenyno. Kad jau taip grinai ant kranto mėgota, jo, biški senokai. Tai va, dar bus progų. Na tai važiuoju iki kol pradės tempt. Dar kokią antros valandos. Kalvelės nesibaigė. Nu, turbūt ir nesibaigs iki kol nepasieksiu kelionės galo, nes dabar čia šitam regione tokių va kalvelių daug, daug. Kalvelės, miškeliai, avelės. Nu, kažkaip lietaus ir išvengiau šiandien. Visai neblogai. Afraid to let it show. And now
gražu. Gražu. Tyku, ramu. Tai ne Indonezija. Čia tai atgaivo širdžiai. Iš Naikio atvažiavau. Link tuo kau judėsiu. Bus liūdna palikti Zelandiją. Jau pripratau. Savas kraštas. Jo, dar reikės grįžti į Zelandiją. Užsibaigti reikalų su kuku. Įkopti. Paskui dar vieną kitą tašką aplankyti, kur neišėjo su dviračiu. Vieną kitą žygį praeiti. Dar yra ką čia nuveikti. Bet dabar turbūt per 4 mėnesius pamačiau tiek, kiek dar turbūt ne kiekvienas zelandietis yra pamatęs. Tai tas džiugu, kad nešvaistau laiko. Tyrinėjau kiek įmanoma. Lopas ant galvos išsikraudinėjo. Ačiū tokia, nupjautą vėją radau. Prie pat beveik kelio. Nu, ne prie pat kelio, bet kažką nieko geriau nesuradau. Visur laukai, laukai aptverta. Tai čia tokį žolės plotą. Palį elektros stulpą radau. Bus gerai, eismo mažai, nelabai važiuojamas keliukas, tai pakankamai, manau, ramiai išmiegosiu. Nu, o su kilimu štuka. Jaučias biškį. Mačiau, kažkas klausė, kodėl plaukų nesusišukuoju. Kad čia nėra ką šukuot. 3 plaukus. Šitoje kelionė visai nemažai testuoju pelėsinių sūrių, kurie geresni, kurie prastesni. Bet šiaip, ką žinau, man jie tokie visi beveik vienodai skanus. Nu, plius minus. Gal kartais tam tikrą poskonį turi kitokį, bet jeigu alkanas esi, tai nelabai jauti. Bet šiaip jo, geri. Ir šiaip Zelandija, kadangi daug augina karvių, galvijų, tai jie čia to pieno turi. Gal nesakyčiau, kad pieno turi daug rūšių. Mes tikrai Lietuvoje turim daugiau pieno rūšių. Bet kas liečia sūrius, tai visai neblogą pasirinkimą turi. Sakyčiau, galima ragauti. Dabar taip žirnėjusi maršrutą, tai, nu, man dar turbūt iš kilometražo liko koks apie 1200 km. Tai čia kokias, nu, 2-3 savaitės, sunku pasakyti. Kažkas tokio. Ir būsiu įgyvendinę savo maršrutą visą aplink Zelandiją. Tai, o ką paskui veiksiu, tai tada ir duosiu žinot. Dabar dar žirinėjus iš tiesų.
Bet jau orai lepina, lietaus mažiau, mažiau tikrai. Tai visai viskas ok. Naktim nešalta. Nežinau, kiek laipsnių. 10. Klasika. 10 laipsniukų. Tai vat, jo, kelionė juda tikrai pabaiga. Labai greitai. Va tai va. Nu, bet negaliu sakyti, nemažai prakaito išlieta šito kelioniai. Buvo tikrai kalniukų, buvo kur reikėjo paprakaituot. Nu, bet to turbūt buvo galima tikėtis. Vis tiek Zelandija. Nelygi šalis. Tai vat, einu miegot. Nors ne, gal vlogą susimontuosiu ir tada miegot. Tai ačiū, kad buvot. Ačiū, kad pažiūrėt ir Hobbitoną. Tikiuosi patiko. Ir sutiksime rytoj. Rytoj jau važiuosiu pro Auklando šoną. Jo, jau vėl bus senas miestas aplankytas. Iki.